Always, first game in season is always important, like a little bit more important than others, so we start well. Today we won, I think, because of our focus in defense. In some moment we didn't share the ball well, but we fixed that in the second half, and I think that we deserve that win. Treneris sako, kad pirmas rungtynės labai svarbios, daug svarbesnis nei kitos. Sako, kad pergalė pavyko iškovoti būtent dėl geros koncentracijos gynyboje. Pirmoje dalyje gal kažkiek prasčiau komanda dalinusi kamuolį, bet pataisius tai didžiosios pertrauksmų antroje dalyje žaidimas buvo dar užtikrintesnis. Jau nieko nenustebino. It was any surprises from the Neptūnas? No, we prepared the game. We know that players, you know, Janavičius, Gailius, Mažaika, Gridzūnas, Jucikas, we have also players who play LKL many years, so it's tough to surprise each other. Klausimas buvo, ar Neptūnas kažko nustebino, treneris sako, kad žinome Neptūno žaidėjus, daug metų žaidė LKL ir na, labai sunku kažko nustebinti. Kasparas Berzinis šiandien labai taikliai atakavo. Iš toli, ar lyginant su praėjusiu sezonu, kaip man, gal puolėjas pagerino tritaškių taiklumą, ar tiesiog atsitiktinai taip suspindėjo šiandien? Yes, but Kasparas today shooting very well from three point line. Maybe he's improved in three point shooter comparing than last year. No, I follow Kasparas many years from I play against him and he was in Barons Riga, so I know that he's a good shooter and this is one of the reasons because we signed him to have different player than Gabas and Gagic. And okay, he helped us a lot today, but we won because of defense and I said in the locker room that for sure this year we will not have best scorer for sure. I want to have that 12 players who will create for each other. Ir klausimas buvo apie Kasparo Berzinio pataikymą iš toli. Treneris sako, kad puikiai žino Kasparą, yra dar pats prieš žaidęs, kai jis rungtyniavo Barons komandoje. Sako, kad jis visada pataikė, būtent dėl šios priežasties ir pasirašė šį žaidėją, kad būtų kitoks nei Maldūnas ir Gagičius. Treneris dar kartą pažymė, kad taip Kasparas patraukė polime, bet šiandien buvo gynybės esminis dalykas ir jis Rūbiniai pasakė, kad na, neturėsim vieno to įsiskiriančio taškų rinkėjo, bet labai svarbu, kad dalintųsi kamuolį ir sukurtų progas vieni kitiems. Karolis Giedraitis žais kitą savaitę. If Karolis will play next game? No, we have 2 days off. We play next game on Monday against Žalgiris and we will follow the situation. I hope that we will have full roster, but you know, he is on good way to recover, but it's not clear yet. Klausimas, ar Karolis grįš? Treneris sako, kad turėsim dabar dvi laisvas dienas, tai žiūrėsim. Kitas mačas dar tik po 9 dienų prie Žalgirį, tai jis reabilituojasi, viskas vyksta gerai ir matysim, kaip bus. Thank you. Thank you. Sveiki, treneriai. Sveiki. Jo, tai trumpas komentaras. Nu ką, pralaimėjom Panevėžio komandai, išvykoj, stipriai komandai. Problemėlė yra tokia, kad nesam dar optimalioj formai iš tikrųjų. Dar reikės laiko mums eiti tą formytę ir neturime kažkiek dar rotacijų žaidėjų, kur galėtų ir tie vyresni žaidėjai kažkiek pailsėti, gan iškritome nelaiku. Aišku, tą patį turėjo ir Panevėžys, čia nepasiteisinimai yra. Pas juos greičiau sugrįžo, pas mums gal vėliau sugrįž. Ir trūko, mums to, dar trūksta to šviežumo, tas matės ir draugiškose varžybose, kur išvažiavom ir gavom dar neatsigaunam. Labai daug klaidų padarė, daugiau negu 20, ir patyrė žaidėjai, ir Navičius Gailius, tai tokie perdavimai tiesiai į rankas, ko tai galėtum paaiškinti? Tai formos įgyjimų, tai dar reikia laukti, kol jie įeisi formą, jie tikrai įeisi tą formą, ateis laikas ir bus taip. Trūksta mums ir žaidėjo pozicijai. Gynėjo, jeigu Janavičių neina, tai neturim ko dabar pakeisti. Žaidžiam su Matu Vaitkum, kuris yra iš dublerių ir plus jam yra trauma su kulnu, geria vaistų, žaidė šiandien rumuotas, turiu pagirti jį. Kartais gal neblogai atrodė, bet tos klaidos, nu aišku, iš vyresnių žaidėjų norėtųs, kad tokių klaidų nebūtų. Biški per daug, kad ir neformais, reikia pajungti daugiau galvą, ne karštakošiškai lipti į metį kažkur. Ar ieškot ar teisybė, kad dar vieno žaidėjo, ne, su vienu nepavyko sutarti, o kada, kaip prognozuoji, galėtų atsirasti tas legionierius, gynėjas? Nu, mes tenksimės tai padaryti kuo greičiau, iš tikrųjų, kai buvo tų žaidėjų rinkoj,
mes turėjom net 4 opcijas ir pristabdė mumis biškiai kiti dalykai, tenais finansiniai ir FIBA arbitražai. Ir dabar rinkoje nebėra tiek gerų pavyzdžių, iš tikrųjų nėra ką per daug išsirinkti ir laukiame. Ne tik mes laukiame, ir kitos komandos laukia. Bet galvoju, kad artimiausiu metu gal pavyks kažką pasikviesti. Ieškot vieno žaidėjo, ar dar sezono metu vis tiek planuoja dar stiprintis galbūt kitą legionierių paimti? Dabar ieškom pakol kas vieno. Norim, kad būtų žaidėjas, o vėliau žiūrėsim, kaip duos finansai. Ačiū. Ačiū jums.